Kaip jau minėjau, ponios Bureikienės verslas kėlės įtarimų teisėsaugai, iki šiol nurodomas kaip šeimos gerovės šaltinis. O ta gerovė, žinant ypač didelį vidaus reikalų tarnybos skurdą, įspūdinga. Pora neseniai apsigyveno prašmatniame bute Vilniaus miesto centre. Apie paskolą žinių nėra. Pirko. Dar yra du nekilnojamojo turto vienetai Kaune ir... O Palangoje turite butą? Butą turime, tai ne patalpas. Namą. Ne namą, patalpas. Ponas Boreika raštu mums paaiškino, kad visas tas turtas – puikus automobiliai, nekilnojamas turtas Kaune ir Palangoje ir pagaliau prašmatnus butas pačiame Vilniaus centre, pirktas per patį nekilnojamo turto spekuliacinį burbulą, visa tai įgyta pasiaukojamų darbų 30 metų tiriant ekonominius nusikaltimus. Tie tyrimai, kaip netikėtai išsiaiškino Seimo narė Bekintinė, turi tam tikrų niuansų. Ponas Nakas, su kuriuo atviravo specialiųjų tarnybų atstovai, mums papasakojo, kaip toliau vystosi tie tyrimai, kurių dalis vyksta uždarose restoranų kambarėliuose. Tokios bylos finansinės, kaip Veksas, kaip operos teatras ir panašiai, pirmoji vietoje tokias bylas turėtų tirti FNTT. Tačiau taip nėra. Prokuratūra numeta policijos departamento tyrėjams visus šitos reikalus. Policijos departamentas, kiek įmanoma, tyrė, ten yra tyrėjai, turintis ekonominį išsilavinimą, bet jie neturi tos kompetencijos, jie neturi tų vadinamų finansinių revizorių, ir kaip jie ten vadinasi, kuriuos turi FNTT. Tada policijos departamentas per prokuratūrą kreipiasi į FNTT, kad padėtų. O FNTT gali atsakyti labai paprastai, tai priklauso nuo vieno žmogaus, nuo FNTT vadovo, pono Boreikos. Jisai gali atsakyti, kad ne, mes šiuo metu esame labai apsikrovę, užimti. Tiksliau tariant, nuo jo valios, nuo jo nuotaikos gali priklausyti, imsis tirti FNTT tą reikalą ar nesims. Ir be jokios abejonės dažniausiai FNTT nesima tirti visų tų labai stambių dalykų. Jie tyrė ten visokius PVM grobstimus, ten tokius dalykus kažką pagauna, be abejo, bet esminių ir didelių bylų FNTT netyrė. Ir čia gaunasi toks uždaras ratas, nes reiškia, FNTT sako, mes negalim, policijos departamentas, prokuratūra irgi kaip ir negali. Taip pasakojo iždo vagis susekę žmonės, kurių darbas, kaip jis spėja, generolo Boreikos kontoros užkulisinės veiklos dėka, ir šį kartą nueis per niek. Norim paklausti, apie ką kalbėjote su pono Romualdu Boreika FNTT? Aš jokių klausimų tokių nekomentuoju. Aš, taip sakant, jūs čia klausinėjate tokių dalykų, aš visai nekomentuosiu tokių dalykų. Čia yra labai svarbu, nes atliekamas yra tyrimas dėl operos ir baleto teatro. Taip, šitą žinau, atliekamas ir jis bus atliktas ir, taip sakant, nepriklauso mani nuo jūsų, nei nuo manęs. Su tyrinčios tarnybos vadovo. Tai aš noriu pasakyti, kad aš susitikinėt galiu su bet kuo. O su ponu Boreika nesusitikinėjau. Bet ponia Seimo narė Danutė Bekintienė, žodžiu liudija, kad jūs susitikote. Matė jūs kavinėje. Tai jos ir klauskite visos tos informacijos, ne manęs. Tai... Aš dar kartą sakau, kad aš nesusitikinėjau su ponu Boreika. Tai jūs neigiat, kad buvote va toje kavinėje gegužės 18, ar ne? Gegužės 18? Taip. Abu gerai pažįstat. Tai, nu, Kėvišą mažiau pažįstu, bet iš laikraščių ir iš veidų pažįstu jau tiek metų. Jis direktorius, nu, aš galų gale Seimo narė, tikrai pažįstu Kėvišą. O Kėvišą žmogus iš bylos už 80 milijonų neigia. Laimiai neneigia ponia Boreikienė. O mano vyras tai neneigia, taip sako, mes atėjom, sako, su kolegoms papietauti ir, sako, sėdi Kėvišas už staliuko. Tai jeigu sako, sėdi, kaip aš jį priejo, jeigu aš jį pažįstu, pažįsta kaip žmogų, tai kaip labas nepasakysi. Tiesiog žmogus nėra įtariamasis, bet jeigu atėjo, bet sako, gatvė eina, kol žmogus nenuteistas Lietuvoj, yra vis tiek žmogaus teisių dar ir užtikrinimas atitinkama konvencija, kuria reikia vadovautis. Ta pati sako ir pono Boreikos viršininkas. Taip jisai neneigė, kad prieš pusantro mėnesio jis buvo susitikęs atsitiktinai ir trumpai ir kalbėjo apie apverktiną kultūros būklę. O apie ką konkrečiau? Toks atsakymas buvo, aš jums pasakiau. O dabar kaip tik įsiaiškinam, tai tam kambarėlį yra ten 8 arba 10 vietų ir jokio išėjimo nėra atsarginio. Aš dar galvojau, bet čia neįsitikinau, kad ten jokio išėjimo atsarginio nėra. Jie turėjo išeiti pro šitas duris, kaip ir mes. Tai vadinasi, jie ten tą valandą sėdėjo? Taip, jie sėdėjo ir kažką aptarinėjo.
Išeitų, kad ponas Kėvišas meluoja apie susitikimą, ministras apie jo trukmę, o ponia Bureikienė apie tokių susitikimų reikšmę. Aš be abejo paklausiau, paskaičiau šitą, reiškia, vakaro žiniuose jūsų komentarą ir manau, kad jūs man atsakysi klausimą. Aš žinau, kad jis atsakys, nes man jis turėjo, ir man pasiaiškinti tikriausiai turėjo. Bet tačiau žmogus, aš įsiaiškinau, kad ponas Kėvišas nėra šiandieną įtariamasis. Atsakau pirmiausia kaip politikas. Nieko savo ponios informatumas. Ponė netgi žino, kokie užklausimai ir kam yra išsiusti Vilniaus operos skandalingo remonto už 80 milijonų byloje. Ir aš kiek žinau, yra dabar išsiųsta tyrėjai, kurie galėtų jums tą patį patvirtinti, išsiųstas paklausimas Vokietijos teisėsaugos institucijom, kurie turi atsiųsti, na, matomai, kokiu tai laikotarpiu, nežinau, ar per mėnesį, per savaitę, per dvi, atsakymą į Lietuvos, iškia, policijos departamento ekonomikos tyrimo skyriaus paklausimą. Dėl ko? Dėl šitų pirkinių, kurie, kaip, apie kuriuos kalbame, kad buvo atseit sumos sumokėtos pirta įranga. Ir aš tikrai, žiūrėkite, tikiuosi ir apeliuoju, kad vokiečiai atsakys Lietuvos teisėsaugai į visus rūpimus klausimus. O iš kur jūs šitą informaciją visą turite? Tai yra apie tai rašoma ir kalbama visur. Visur tai tikriausiai abonento rate. Juk visi tie žmonės, ponas Kėvišas, ponas Palaitis, ponia Bureikienė, yra arba formaliai buvo politiniai bendražygiai. O iš abonento rato driekiasi gijos link dabartinių įtariamų didžiųjų valstybės turto vagysčių, kurių neįkanda generolo Bureikos dabartinė kontora. Lygiai taip pat, kaip didžiųjų valstybės grobstimų neįkando ir ankstesnės kontoros, kuriuose jis dirbo. Jos neištyrė BSV aferos, neištyrė, kur dingo Lietuvos žvejybinis jūrų laivynas, nepasodino abonentų iš Rubikono juodosios buhalterijos, nepasodins ir Gintauto Kėvišo iš Laurų kvartalo. Tai žodžiu, FNTT yra ta institucija, kur blokuoja viską? Tai jie tiesiog nieko netiria. Nu, juk akivaizdu, kai yra tiek daug pateikta faktų, spauda visa mirga ir dokumentai yra su visais korupciniais dalykais, su pinigų plovimais, vagystėmis. Ar jūs girdėjot, kad FNTT nors kažką iš viso šitos peklos ištirtų? Aš negirdėjau. Jūs palietėt labai įdomią mintį, kai pradėjot analizuoti, skaičiuoti Laurų kvartalą. Juk jūs dabar irgi sėdit būte, 25 metus mano tėvas buvo filharmonijos direktorius, jį pakeitė ponas Gintautas Kėvišas. Tai apie Laurų kvartalą, apie milijonus, apie kažką mes iš tiesų lygiai taip pat jūs nuėkit pas poną Vytautą Laurušą, kuris irgi analogišką metų kiekį labai ilgai vadovavo operos ir baleto teatrui, jis jį statė. Tačiau nei vieno nuo savo namų jis nepasistatė. Tai kaip paaiškinti, kad vis dėlto jį priėmė į tą kėdą? Netalentingų žmonių visuomet trūksta, o pono Kėvišo talentas tai trykšta. Jis tikrai labai talentingas žmogus, tokiais žmonėms švaistytis negalima.